Labas vakaras, draugai, sveiki visi. Su jumis Alijansų tobulėjimo ekosistema ir aš jos ambasadorius Astijus ir šiandien aš ne vienas. Labas, Viktorai. Sveiki, sveiki, labas, Astijau. Taip, kažką kameras viruoja. Šį vakarą turime labai įdomią temą. Lauksim Jevgenijus, kol prisijungs. Pakalbėsime apie tai, kokia bus ateitis, kokie mokymai, kokios savybės bus reikalingos žmogui ateityje. Ir tai pavadinom transliaciją pilni žmogaus mokymai 2025 metai. Tai malonu visus matyti, malonu, kad sveikinatės. Labas Toma, labas Vytauta, Jona, Jurgita. Sveiki, sveiki. Pasidalinkit, prašau, transliaciją, uždėkite kažkokią emociją, širdelio, laiką, kas jums kyla ir ką norėtumėt, kad mes suprastume iš tos emocijos. Tai tiesiog, šiandien transliacijos metu Jevgenijus pakalbės apie tai, kas tai yra žmogus, iš ko jisai susideda, kas tai per, čia pasakyti, gal ne padaras, bet kokia yra visuma energetiškai, dvasiškai ir būtent ko mums reikia, kokių savybių, kokių žinių, kad mes galėtume toliau normaliai jaustis, vystytis šitam pasauliu, būti laimingi ir pilnaverčiai. Pašnekės apie tai, ar mums reikia iš tikrųjų keisti vien tik mytybą, ar keisti save, ar keisti aplinką, ar keistis patiems, ar reikia vien tik tai mokslo, mums užtenka tą, ką mes gauname iš mokyklų, universitetų, kolegijų, viso šito. Ar mums užtenka tik šito, ar mums reikia kažko daugiau. Didesnių žinių, gilesnių žinių, kas tai yra žmogus, kam jisai yra čionai, kaip tas yra. Taip, toksai begalinis klausimas, kuris galbūt yra iškilęs ne vienam jūsų, kas žiūri mus, tai yra, kokia mano misija, kam aš čia atėjau ir ką aš turiu nuveikti, ką aš turiu padaryti. Tai apie visą tai pakalbėsim šiandien. Tai matau, Dalia rašo, jog labai įdomi tema. Tai kokios mintys jums kyla, draugai? Kaip manote, ar tai yra reikalinga ir gal turėsite kažkokių klausimų. Mes kalbam dažnai apie tą nematomą mūsų pusę, apie tą dvasinį pasaulį. Kiek to reikia žmogui? Gal užtenka tai, ką gaunam, o galbūt reikia daugiau. Tai tiesiog parašykit gal komentarį, ar užtenka, man užtenka, arba neužtenka. Galbūt dėl to skaitot kažkokią pildomą literatūrą, domitės, gal kažkur lavinat save, gal užsiemat kažkokiais pratimus, kokius nors darot, nežinau, kvėpavimą, pavyzdžiui, ar jogą kažkokią. Jeigu galit, parašykit, tiesiog užtenka arba neužtenka. Jo, kaip kiekvienas dvasingumą palaiko savo, kaip jisai tai eina, per ką, jisai. Ar jiems užtenka to, ką jisai turi, ar jisai domisi didesniu kažko, kokios dabar, kokioj stadijoje dabar yra tik vienas. Įdomu sužinoti, kas ir kuom domisi ir kas tą viską daro. Taip, tai taip jūs padedate ir kitiems augti tobulėti, nes mes pagal jūsų rekomendacijas atrinkinėjom lektorius ir į Alijansų tobulėjimo ekosistemą. Pagal žmonių rekomendacijas ieškom tų žmonių, tų sričių specialistų, kurių jiems reikia, kurių jiems trūksta. Tai parašykit į komentarą, kas jums yra svarbu ir mes pabandysime padėti. Labas, Jevgenijai. Labas, draugai. Labas vakaras visi. Taip, kaip laikotės? Puikiai. Gerai, smagu. Šauniai. Taip, Jevgenijau, uždaviau tokį klausimą, ar užtenka žmonėm to, kiek jie gauna žinių, samoningumo, iš tos dvasinės pusės. Tai matome keletą komentarų, Dalia rašo, kad trūksta samoningumo. Tai, Dalia, ar jums pačiai įdomu,
trūksta, ar aplinkiniams jūsų manimų trūksta to sąmoningumo. Ilona rašo, jog neužtenka, ieško. Ilona, gal gali pakomentuoti, kokiu būdu jūs neužtenka, tai jūs tikriausiai ieškotų žinių. Tai kokių žinių ieškot ir kuo užsiemat? Kas aš jums žinotų? Aš jums žinotų klausimą, pasakykit to, ko nežinot. Nu, dažnai būna taip, ne? Man trūksta, jaučiu, bet nežinau ko. Nes jeigu žinočiau, būčiau radęs. Suprant, čia būna kartais toks klausimas, nežinau, intriguojantis. Ne, nu, gali būti, kad jauti man kažko trūksta, bet nežinau ko. Nu, būna taip. Jauti kažkas ne taip, ne. Ir kai įsiaiškini, smagu. Bet ne visada lengva atsakyti. Tai užduoti, ko tau trūksta, aš tau tą duosiu. Ne visada, žinai. Kaip sužinot? Nu, taip, mokytis, ieškoti žinių be abejo, bet tiesiog eiti pas tos gal kas žino, nu, aišku, daryti tą, ką ir daro visi, nu, kas su mumis bent jau. Tai yra, ieško ir rando. Bet sakau, čia toks dalykas, žinai, labai įdomus, ne, jeigu aš žinočiau, ko man reikia, aš tą gaučiau, turėčiau, ne, ar bent jau žinočiau, kur ieškoti. Dažnai mes nežinome, jo, šiandien tik, kaip tik, žinau, žinia iš tėvų irgi, sakau, kad aš diskutavau. Ir jis sako, tai kaip žinoti, sako, o todėl reikia, va, sakykime, mentorių, net tų žmonių, kurie iš šono, be emocijų, be jūsų šios situacijos, nu, jie neįsijauti jūsų situaciją, kokia nebūtų svarbi jums, skaudy jums, malony, nesvarbu, jie be emocijų, be kažkokio prisirišimų nuostatų, jie iš šono pažiūri, ramiai šaltai atsako, tai yra, va, reikia tokią pagalbą naudotis, jeigu jūs randate, naudokitės, nors nėra malonu girdėti, nes mes emociškai jo žmonės dažniausiai silpni, tai yra ne visada moka susitvardyti ir ieško, kad išgirsti tą, ką nori, kas malonu, kas patvirtintų ir randa, bet tai nepadeda. Tai va, kas malonu, tai kas mūsų neugdo. Taip, Evgenijau, kas malonu, tas mūsų neugdo, taip gaunasi, ne? Tas mes neužaugame per tai, per malonumus. Taip. Mes tik taip pasimaloninam, ne? Taip, taip, ne, tai aišku. Jo, bet kaip nekeisti, ne, atrodo, net irgi žmogui čia kentėti, ne, sakykime, čia kaip kančioje augti, agresuoti, atgailauti, nu, žinai, iš to, nu, iš tikrųjų, logikos nėra, nes tas pasaulis nuostabus, kiek visokių dalykų, kur, wow, kiek tu gali, nu, nudžiuginti save. Bet iš esmės, jeigu mes kalbame apie progresą, taip, apie progresą, nes malonumai tai nėra progresas, malonumai yra malonumai, taip, per kuriuos mes be abejo dažniausiai degraduojam, nu, iš esmės, bet yra progresas, reikia atskirti. Niekas nesakė, kad progresas bus malonus. Tiesiog mes galim priprasti, nu, žinai, sporto salę arba dietą, ne, nu, norėtųsi pavalgyti pyragaičių vakare, ne, o vat negalim. Ir jinai kaip, nu, maloniau pavalgyti. Progresas ne, nes kai tau bus daugiau metų, tu būsi energigesnis, sveikesnis ir taip toliau. Nu, o čia, jo. Gerai, tai einam gal prie temos. Jo, tai gerai, Evgenijau, tai aš žinau, kad tu pasiruošęs truputį esi papasakoti mums, tai aš paprašysiu žmonių dar pasidalinti šitą transliaciją su draugais, prikabinkit komentaruose kažkokius savo draugus, kurie galbūt eina sąmoningumo keliu arba manote, kad jiems galbūt ši informacija būtų svarbi. Mes pakalbėsime apie tą pilnavertį žmogų ir kokių dalykų, kokių žinių ir ko jam reikia šiam pasaulyje. Gerai? Taip. Taip, jo, aš tokį įvadą padarysiu, aš tokias atradau tokias dvi pusės, nu, aš aišku kalbu visada nuo savęs, tikiuosi jums tai praverčia, Viktoras ir Astijus ir jūs visi galite užduoti klausimus, nu, jeigu kažkas neaišku, ar bus norit giliau, o aš atradau tokius du dalykus, nes aš vis tiek mastau metodiškai, man visada domina, nu, ką daryti su to, man šiaip lepalai nelabai įdomu, dėja, nu, su mama, aišku, ten, su tėčiu. Taip, šnekyje apie kažką, bet iš tikrųjų mane kaip vat, žmogų, mane domina, iš tikrųjų kaip gali tą panaudoti, ką su to padaryti. Ir visada mano, ką aš kalbu, gal kitiems atrodo, kas manęs gal nepažįsta, gerai atrodo, kad, nu, papasako, įdomu. Ne, tai viskas pritaikytina gyvenime, realiai galima pritaikyti viską, ką aš pasakau. Ir tai būna suvokimai. Nebūtinai tai yra, dabar turit kelti šeštą ryto ir gerti, nežinoti, navižu pieną. Ne, tai neįsakymas. Tai yra mąstymas. Ir tada mes suradam šaknis. Apie tą šaknis turbūt, kas, ko reikia žmogui ir vis daugiau reikia žmogui sužinoti apie save, o apie ką šis laivas, vis tokį trumpą įvadą padarysim,
Ir mes labai dabar rimtai dirbam su to, kad žmogui padėti žmogui, jums visiems padėti dar daugiau save suprasti. Bet pažiūrime iš tikrųjų, ką daro žmogus gyvenime. Aš prieš laivą galvoju. O ką daro žmogus? Jisgi iš tikrųjų visą gyvenimą kažką darydamas bando pažinti save. Nu, daugiau jis nieko nedaro. Nesvarbu, kas tai yra. Ar tai malonumai, ar tai nesąmonės, ar tai doras žmogus, kuris ten stengiasi padėti kitiem, ar tas, kuris tarnauja kokiam raudonam kryžiui, ar tas vagys kažkoks ar kas. Nesvarbu, jis bando pažinti save. Ne, vagys galvojo, nepagavo. Ah, ne, galėjo būti protingesnis. Kažkas sako, padėjo 100 žmonių, nori padėti 1000, neišeina, ne? Ir taip toliau. Jis bando per veiksmus, per realizaciją daugiau save pažinti. Supras, kas jis yra. Nežinau, kodėl taip susiklosti, kodėl taip yra, čia genetika, čia kažkoks dievo užmojis, ar čia, jo, nu, sakykime, ne, viešai tos informacijos nėra. Taip, kažkokia atsakymą man yra, misija, praeiti gyvenimą ir formavimas save ne kitiems, tobulėti kaip sielai, o ne kaip kūnui. Čia visas tai yra, mano gyvenime tai egzistuoja, aš to tikiu, bet plačiai tai nežinoma. Plačiai žinoma kas? Nu, gimėjai tiesiog, nu, kaip gyvūnas, vat, nugyvenai, turi būti kaip visi. Gerai būtų, kad neprašiau negu visi, nu, toks kaip visi, bet neblogiau, tada viskas ok. Nu, ir kaip išeina gyveni. Nu, tiesiog, nu, va taip gaunas, aš toks sako. Dauguma, vat, žmonių taip gyvena. Man asmeniškai, aš nebėjau to kritikuoti ir sakyti, kas blogos nuomonės apie žmonės, bet jie artėja prie gyvūnų, o ne prie dievo. Nes kas yra dievas man, tai yra žmogus, kūrybiškas, jis gali sukurti to, ko nėra, jis gali padaryti, pagerinti kitų žmonių gyvenimus, jis gali realizuoti savo potencialą, sukurti kažką nuostabaus, daryti kažką nuostabaus, būti nuostabiu žmogumi. Nebūti gyvūnu, kuris, nu, tenkina savo, sakykime, instinktus, ko jis nepadaro jį blogu, bet kai taip žiūri žmogų, pasidaro liūdna. Kas man, pavyzdžiui, kitam, nu, galbūt ne. Ir todėl, jeigu mes norim, nenorim, galim pažinti savo per visokius jo veiksmus, nu, tai karjera, darbas, santykiai, mūsų bandymai kažką sukurti, padaryti. Nesvarbu, tik per veiksmus, per tą realizaciją, sakykime. Man tada ateina, aišku, toks labai įdomus klausimas, jinai man atėjo, o kodėl, kaip sutrumpi tą kelią? Kodėl aš turiu pakeisti ten, nežinau, 15 santykių, 5 darbus, 3 šalys ar 6 miestus, ne, tam, kad, o, aš jau save dabar, vat, jau, taip sakykime, ne, pažįstu gerai. Kodėl aš turiu nuėti tokį sunkų kelią? Sunku? Nu, kam iš jūsų pasisekė viskas idealiai? Vat, tu taip ir norėjot nugyventi, ne? Aš nekalbu apie kažkokį gailystį arba dėkingumą, ne. Tiesiog, nu, jeigu man kažkas vis pasakys, aš nenorėčiau nieko pakeis gyvenime praeityje, nu, aš netikėsiu. Nu, nesamu. Nu, kaip gali nenorėti? Nu, kad priėmė tai, kaip buvo, okei, bet nu, kaip galima nenorėti? Ką, ne, idealus žmogus pragyveno? Nie. Aiškias, nu, tai vat, ir aš pradėjau galvoti, ar yra tai, ar egzistuoja. Tai, kad gali žmogus pažinti save ir atitinkamai būti efektyvesnis, būti laimingesnis, nu, visoks, jo, koks tas galėtų būti. Greičiau, pavyzdžiui, per 10 metų, o ne per 50. Kodėl man tai atėjo? Turiu, kad aš matau, kad kitiems žmonėms neužtenka gyvenimo, kad pažinti save. Neužtenka. Ir kaip tai identifikuoti? Nu, tu, kad tu matai, kad jie negyvena pensijoje, arba kada jau tas amžius ateina taip, kaip nori. Jo? Jeigu su jais diskutuoji, tai traumos, įvykiai, nežinau, netiktis ir taip toliau, kurie, nu, sakykime, nebūtinai nuo jų priklauso, bet tai jau galėtų nebūti, arba ne taip būti. Tai yra nemalonus tai, kad mes išgyvenam, išsilaikom ir vis tiek laimingi, okei. Bet to galėtųgi nebūti. Ir dažnas iš mūsų sakys, tada ne tą dariau, ne taip bendravau, ne taip kalbėjau, ne tą dirbau, ne, ir kiek va to yra, ko nereikėjo. Ir aš galvoju, okei, okay, ar egzistuoja, nu, aš taip senai, ar egzistuoja, sakykime, ar galima sukurti tokią sistemą, kuri dar daugiau padėtų žmogui identifikuoti patį savę. Nu, patį savę. Ar galėtų? Aš visada mastau metodų paralelių. Nu, pagalvokite, prieš 10 metų, kad žmogus eitų pas psichologą, nu, iš jo juoktųsi ir tyčiotųsi. Dabar normalu ir natūralu ir net pagirtina, kad tu žmogus dirbi su savimi, tu pripažįsti, kad tu netobulas ir tu eini,
psichiatrą, psichologą, nesvarbu pas ką, eini pas kažkokį specialistą, kuris padeda ką tau su savimi, nu, pakeis save į geresnę savęs versiją. Tu neini paverkti, nu, eini kažką padaryti. Nu, tave ten pakoučina, nežinau, paklausinėja, kažką, nu, vis tiek padeda. Aš, manat, nu, žiūriu tą gerąją psichologiją, ne? Ok, tai buvo, toliau. Kas dar atėjo mūsų gyvenimą? Atėjo mūsų gyvenimą per, sakykime, aš kalbu dabar mūsų kokią nors pabaltį, ne, sakykime, ar tas posovietinis kažkoks laikas, ne, kalbu, Amerika, kažkokia ten Didžioji Britanija, ne, atėjo psichotipai, atėjo emocinis intelektas, atėjo daug, daug tokių dabar jau moksliškai pagristų, dabar jau integruotų į visokius, taip, pavyzdžiui, ne tai, kad verslo mokymus, bet, pavyzdžiui, įmonių mokymus, ne, integruoja po truputų, kad tai yra švietimo sistema. Ne? Įmonės didelės turi savo asmeninius ten, psichologus, ne, kurie dirba su komanda. Ir turi HR-us, tai yra personalo vadovus, kurie moka atpažinti, identifikuoti žmogų, kuriam darbo vieta, pozicija, jam geriau. O taip mes atėjom per labai trumpą laiką. Tai realu, ne? Nors prieš 10 metų ir galbūt ir aš sakyčiau, nu, aš galvoju, kas toliau? Mangi labai patinka efektyviai viską daryti, augti greit, jo, ir nu, ieškoti pačių trumpiausių būdų į save. Ir aš galvoju, gerai, o tai gerai, kas toliau? Nu, aš pats taip pat sukūręs buvau, ne, iš mokyklą, online, kur buvo savijugda, nu, yra ir buvo, bet tai prieš 10 metų irgi taip pat jokiasi, niekas online nesimokins, niekas ten taip toliau. Jie visi klydo, kas jokiasi. Tikėtina klysti dabar toliau, arba pasikeitė. Ir mes atėjome prie tokio įdomaus dalyko, kad, žiūrėkit, kaip įdomiai, atsiranda, aš taip sakyčiau, pirminiai, kol kas mes ką konstruojam, čia nepasakosiu, pirmą kartą vat, išgirsite jūs mėtrius dienoj, nežinau, mes čia, nežinau, ar jūs sakėt, bet mes organizuojam tokį renginį, tai galite ateiti, pamatysite, kas yra nu, numerologija ir vat, kaip kas yra ta skaičių matematika, kuri nulėmė mus. Žiūrėkit, kokie atrandu, kokius įdomius dalykus. Nu, genetika, kaip vaizdu, jo, mes ne daktarai, ne medicininė įmonė, ne, tai yra genetika, okay. Bet tai genetika įtakoja mus. Toliau mūsų įtakoja, kas? Aplinka. Nu, taip, kas mūsų išugdė, kas mūsų supo. Toliau pas mus kas darosi, kas įtakoja? Mūsų psichologija, tai yra mūsų mąstymas. Faktas. Kokį mes turime, tokie mūsų gyvenimo rezultatai. Įdomiai. Jo pripažįsta tai, nu, supranta žmonės taip. Reiškia, mums reikia ko? Mums reikia gero specialisto, kuris padės mums keisti mąstymą. Ok. Toliau. Įtakoja mus, nu, einam daugiau mes ezoteriką, dvasingumą, kuris po truputuką irgi tam pamokslo. Įtakoja mus žvaigždės, sakykime, astrologija. Nu, įtakoja, jeigu mes galime tai apskaičiuoti. Įtakoja, nes, nu, yra tikrai. Va dabar ten kažkoks žemas lygis, lėgis, kitiem ten ne, pilna tai, kas vyks su žmonėmis. Tai yra patvirtinta ir medicino, jeigu jūs turit giminių, kas dirba poliklinikos ir kažkur, pilnatys, avarijos ir taip toliau, savižudybės. Takoja, kaip mes galime tą, nu, engti arba to nematyti? Mes to nematom, nes tai yra, nėra įprasta. Kaip nebuvo įprasta, ką aš sakiau, psichologas, ne, įmoniai, arba vaikščiai pasi, tai buvo, arba va, žiūrėti tokius laivus, ką aš žiūrėsiu, ko aš nežinau. Sakydavo žmonės prieš ten 10 metų, ne taip toli, va, 10 metų, 15. Atitinkamai, nu, aš ieškau tokių patvirtinimų realių, aš realistas, tai ieškau, o, tai astrologija įtakojamos, reiškias planetos, ne, tai reiškias, aha, įdomu gi sužinot, kaip įtakoja mano gyvenimą. Mane būtent unikaliai. Toliau, ta pati numerologija, tai yra data, kur aš gimiau, kokios buvo planetos, kaip jos įtakoja mano, taip pat irgi, aš nesigilinsiu, mes ateis pasaulis prie to, kad tai įtakoja, reiškias, ir genetika, ir gimimą. Ir tas, kokias ten buvo tuo metu ir energijos, ir buvo koks laikmetis, ir tos visą tai sudėta į žmogų. Gyvimo metu ir taip toliau. Šis irgi svarbu. Toliau, pavyzdžiui, veidoskaita. Kas tai? Tai irgi parodo, koks mano vidus. Nu, nuskaitant, atitinkamai galima išgrinti dar daugiau savo savybės. Jo, tokiu irgi, kad mokslų pagristų. Nu, sakykime, tai yra daryti tyrimai, jo, tai yra tūkstančiai, šimtai, milijonai turbūt jau žmonių. Tai padarė, tai pavirto į kažkokią tai sistemą. Man patinka sistemos. Man nepatinka, kaip Dievas duos. Ja, jis duos visko, spėk gaudyti. Ja, man patinka sistemos. Tu žiūrėkit, pas mus reiškias psichiatrija, psichologija, astrologija, nes, nu, akivaizdų planetų sitakoja, mane būtent kaip mane. Ja.
numerologija, veidoskaita. Jau yra, va, žiūrėkite, keturi dalykai, kuriais kažkodėl tai mes nesidomim. Be abejo, sistemiškai, struktūriškai patikimai, ką mes norim sukurti, sukursim tikrai, tai bus, nu, bus patikima. Nebus padrikių, atsiprašant, babučių, kurios ten būrė taro kortom, ne, ar taip toliau, ir ten išmeta to kažkokį, nežinau, laimingą žvaigždę, ar ten kažkokį, ne. Tai, nu, tai turi būti kontroliuojama, turi būti valdoma, tai turi būti taip, kad tai galima pritaikyti. Ką pritaikyti? Man, jeigu man gera diena, ten, nežinau, kovo 30, ką man su to daryti? Nieko neaišku. O norisi, kad būtų aišku. Visiems jums irgi norisi, kad būtų aišku. Ir va tokį aiškumą, įsivedus į gyvenimą, tai yra dar vienas galingas instrumentas, supras save. Ir įsivaizduokite dabar, kad ką pasirinkti, praeit 50 metų gyvenime, kad nu, patirti visokį įvykių ir taip toliau, kad save suprasti, ar visgi ten, nežinau, per metus, dėka kažkokiu tai specialistų reikalingų, supras save giliau. Ką rinktis? Nu, aš tai aišku rinkosi antrą variantą. Čia ir dabar. Plius, aišku, mes kai kuriam tai sistema yra, kur yra priežiūra, kur mes esame. Tai ne tai, kad jūs atėjote, nežinau, jūs ten kažką pasakė ir jūs liko likimo valiai ir ką su to daryti, neaišku. Ir žiūrėkit, kas eina. Iš tikrųjų, mes ateinam prie to ir aš manau, kokie 25 metai bus lūžis, kad bus viskas integruota. Kodėl? Pirma sąlyga – greitis. Nėra laiko, čia laukia, kad kažkas žmogus save supras, jis ten 7 metus mokinsis, gaus magistrą. Nekalbu apie tikslius mokslus. Jo, tikslius. Kalbu, nu, tikslių mažai, kas tame dirba. Iškis nėra laiko, greitis. Toliau. Toliau. Žmogus vis daugiau, nu, laimingesnis nori būti. Ir gali. Nes dabar pas mus, nu, dabar nesinori taip sakyti, ne karo metas, ne, dabar nebetinka, nejokinga, bet iš esmės, nu, nėra tas išgyvenimo, jo, išgyvenimo era, kur mums tik svarbu pavalgyti ir tu jau gerai, nes tu išgyvenai, patenkinai pirminius poreikius. Ne, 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 pas mus jau aukščiausio Maslo piramidės, aukščiausio poreikiai. Realizacijos, laimės, ne, viso to. Reiškias, tai ir žmogaus jau mes va tokiam lygiai gyvenam. Trečias. Žmogus gali realizuoti savo potencialą. Jis tą jaučia. Kodėl visi žmonės sotus, ir laiko yra, ir visko yra. O ko nėra tos laimės? Nes nerealizuotas potencialas, vidinė energija, kurią jūs visi turite, jinai nepanaudota. Vat šitos trys dalykai dabar šiam laikmetį labai žaloja, traumuoja žmonės. Labai. Nes jis visą tai jaučia, nežino, kaip susitvarkyti ir daro, nu, nesąmonės. Nesąmonės. Kyla negatyvas, agresija, nu, priežasčių va tiek visada galima rasti. Ir jie mėtosi, jie naikina savo gyvenimą, savo kūną, alkoholis, narkotikai, tušės, nežinau, laiko švaistimas ir taip toliau, beprasmybės visokios. Vat todėl, kad yra, vat, nežinau, nepanaudota energija. Nepanaudota, nežinai, kaip panaudoti. Bandai ne ten, bandai ne tai, bandai ne tau, dar bandai ten, nesigauna, ką su to daryti. Tai ar aš čia kvailas, ar aš negabus, ar man nepasistikė, ar čia, nežinai nieko. Na, čia kaip tigras nežinotų, kas jis yra. Arba triušis, nežinotų, kas jis yra. Jo gyvenimas greitai pasibaigtų. Maitų pas, nežinau, tigrus ten sakytų, labas, am, nėra. Tai va tas pat dabar vyksta su žmogumi. Jau mes visą tą ezoteriką, dvasingumą, žmogus jau atsivėrė tam. Nieka nestebina, kai kažkas, rebriefingas, kvepavimas, joga, viskas. Nepagalvos, kad tu va, nenormalus, sektantas. Aš girdėdavau tai. Sektantai, mano draugai vaikysis, sakydavo, ten siekta kažkokia, nes visiškas kosmosas, nebūdavo. Viskas, mes jo pasikeitėm. Nu ir aišku, mes prisidėjome nemažai prie to, kad pakeisti. Tūkstančių žmonių likimus pakeitėm. Bet iš esmės viskas. Ir dabar aišku, dabar vėl visiems patikėti to. Ką, kažkokia astrologija, numerologija, čia kažkokia, kažkokia chiromantija, dar kažkokia tai. Palaukit. Tai prieš 10 metų jau tą patys, galbūt ir jūs kalbėjot, kad, nu, nesąmonė čia. Nu, dirbsiu su savimi, aš ir ką? Ką mane čia vyras ar žmona daugiau mylės? Nu, ir gerai, aš būsiu čia su emocijantį, į ką man dabar? Tai, o visas tas rezultatas, jeigu jūs tą darat, jūs matot, ką darat. Tai ką gali duoti, jeigu jūs panaudosite dar instrumentus galingesnius? Nenorigi tikėtis. Astijus irgi pas mus yra tas saugiklis, kuris visą laiką, ką nu sako, nesąmonė. Netikiu. Bet kažkada prieš 10 metų jis irgi netikėjo, kad galima padaryti ir gyventi taip, kaip jis gyvena dabar.
Ir jis, aišku, jis, nu, pozityviai, jis tik tas, ta pusė, žinot, pas mus visi savo pusę atrodo. Tai labai gerai gimsta visada. Tokia, žinot, nu. Jo, tai būtina turėti, aišku, nes jeigu visi galva linksies ir su visko sutiks, tai gali būti irgi problemų. Tai va, kaip ir jeigu visi sakys, ne, ne, nieko nedarom. Tai va, todėl, ką aš galiu sakyti, aš jūs nieko nenoriu įtikinti, aš noriu tik tai jūs priversti pamastyti va tokiu rakursu. Aš taip irgi mastau, analizuoju, čia ne dienos, ne mėnesių sprendimai, o tokie, kas vyksta, viską testuoju, aišku, ant savęs, ne tik ant savęs, bet jo, kartu visi tai darome. Ir prieinam, jo, prie tokių išvadų, įsivaizduokit. Kaip ir kažkada aš prie irgi prie išvadų, nu, dažnai, aišku, per savo kažkai ten skausmo, problemos, gyvenimo, irgi, va, vis, kaip aš pasakau, kad tas energijos savo nepanaudotos, ne, nesupratimo savęs, savo potencialo, kad kažkas negerai, kas nežinau, prieėjau prie tokių išvadų. Ir va dabar irgi taip pat prieinam prie išvadų tokių, kad tai yra tolimesnis žmonijos kelias. Suprasti, identifikuoti save dar giliau. Suprantat, dar daugiau ir dar giliau ir efektyviau. Ir va tą mes norim sukurti. Kad va jūs galėtumėte ateiti, į ne tik tai ištestuoti, kai aš esu parašęs trečioj knygoje, ne, ten ir savęs pažinimo, ir įvairūs testai, ne, kur parašęs. Tai taip, okei, viskas tinka, net yra girmokiamą net padaryti. Bet čia dar daugiau nukrypti save ir visiškai kitokio rakurs. Nes mes ieškome ko, kad kaip dar giliau pažinti žmogų, kaip dar daugiau, nežinau, tas jo šaknys, nežinau, išlaisvinti, kad jis auktų tinkamą linkmę. Mes visą laiką galvojam tik apie tai, kaip pagilinti žinias. Ir nebijome va tokių va dalykų. Nes matome tą prasmą. Todėl mes darom mentorius dieną, kada ten trečią, nežinau, kurią dieną. Taip, Evgenijau, tai padėsiu tau. Balandį trečią dieną mes organizuojame renginį ir pasidalinu nuorodą. Būtent kalbėsim, renginio pavadinimas Human Design. Tai nėra specifiniai human design mokymai, nes yra tokia sritis, bet tai yra pavadinimas toks dėl to, kad mes kalbėsim apie tai, iš ko susideda žmogus. Ir vat, būtent apie tai žymiai daugiau kalbės Evgenijus giliau ir mes turėsime dar vieną lektorę, moterį, kuri būtent papasakos jums apie stebuklus, kurie vyksta su skaičiais. Ir kaip tai įtakoja kiekvieno mūsų gyvenimą. Tai nuoroda komentaruose, renginys balandžio 3, renginys bus online ir vienas labai smagus dalykas. Tik šiandien iki live metu arba iki dar po live, iki, sakykime, vidurnačio, galite įsigyti bilietą už nario kainą. Bilieto kaina yra 39 eurai, alijansime ekosistemos nariai galės įsigyti už 25. 25 dabar visiems iki 12 valandos. Taip, tai čiūkite, bus tikrai įdomu. Taip, taip. Ačiū, Astiu. Tai va, tai aš tiesiog supratau, kad mes turime prie to prieiti. Nes jeigu mes einam giliau, jeigu mes norim dar daugiau suvokti apie save, atsiveria toks kelias. Ir manau, kad bus tikrai labai įdomu. Aš tu pats jau įsitikinau, kad yra kosmosas. Jo, reikia būti neįlynių žmogų, čia ne visiems tinka. Galbūt ir kažkam iš jūsų ne, bet pabandykit. Nieko nebus blogiau, ne? Gali būti geriau pažinti save. Taigi čia kas gali būti geriau? Ir vat aš džiaugiuosi, kad nu, atėjo toks laikas, ne, ir atėjo tokie, viskas susidėlioja, va taip, ne, ir mes sukursim, patobulinsim giliau. Bus vau. Wow. Viktor, gal tu turi kokių klausimų? Nu, tai aš apskritai, tai aš taip supratau iš tavo pasakymų, kad kūrėm tokį, kad kaip taškinė sistema žmogų bandome surinkti iš visų dalelių, tą, ką jisai atsinešė, koks jisai yra jo veidas, kūnas, ką jisai turi ant delnų, ką jos skaičiai duoda, kad tai nėra kažkokie burtai, tai yra mokslai nuo senų laikų, ta prasme, aš taip suprantu, jie yra sukurti ir jeigu pasidomint giliau, tai tūkstančiais metų jos naudoja tiesiog. Kai evoliucionuojam, kažkas juos pamiršta, kažkur jie užsibūna, kažkas ten nueina ir masto apie kitus dalykus ir jiegi vėlgi iškyla vėl į paviršių ir tam, kad palengvint turbūt savo šį gyvenimą, čianai suprasti, daug kas supranta žmonės, bet net būna, netgi gal pasakysiu taip kartais, žmonės turbūt per
tos pačius numerologiją ar astrologiją ar kažkur nuėję ir jie gauna tas žinias, ten aprašus kažką tai ir jie nesupranta, ką su to daryti, perskaito jam įdomu, jis ten savaitę, dvi pasidžiaugė ir viskas, ir jam atrodo, nu man tai pasakė, bet ką daryti. Tai man atrodo, jeigu mes kūrėm tokią sistemą, kuri bandysim davesti žmogų iki galo. Ta prasme, kad jisai išeitų jau pilnai žinodamas save, o jei neaišku, reiškia, eisim to, kol nesužinos. Taip. Aš manau taip, kad aš taip supratau tavo ir tą pats, kaip sakant, irgi noriu, kad žmonės, kad kiekvienas žmogus žinotų. Žinotų, kur jis eina, ką jisai čia daro, kaip, kad jisai ugdytų save, ta saviugda nebūtų paprasta. Ugdymas savęs, tai ne vien tik tai emocionaliai, ar ta prasme, bet ir nu, viskas kartu sudėjus visus tos dalykus, man, nu, iš tikrųjų, man labai įdomus dalykas, kaip ir sakė Evgenijus, mes esame pabandę tai iš pradžių iš praktiškai, ir tas tikrai labai yra įdomus dalykas, ir tas nu, padeda, aš tai galiu pasakyti, man tai labai daug ką padėjo, ir nors iš tikrųjų kartais taip iš vaikystės paėmęs kaip stebuklas, bet išanalizavus viskas paaiškina. Man žinai, kaip atrodo, labai asociacija tokia yra, žinai, kas yra žmogus? Žmogus yra iš tikrųjų vat, dizainas, nusakyti, human design, ne, taip, atsit, žmogus, bet iš tikrųjų mes tave tiesingai sakai surinkinėjom. Ir man žinai asociacija kokia, kaip žmogus išrado automobilį. Taigi nebuvo iškart Ferrari, ne? Tai buvo kažkoks vežimas ten, man atrodo, dar su gariniu varikliu kokiu ten, kažkaip ten jis važiuodavo 3 km greičiu, ne, bet jis patruputuką konstravo, padangos tobulėjo, variklis tobulėjo, salonas ten, jo automatinė pavarų dėžė, kondicionierius, dabar kaip jonizatorius būna mašinos, vis duokit, ten angliniai filtrai, jo reiškia, tai yra tobulėjimas. Ir va tas keišiausia, kad mažiausia, kas tobulėja mūsų pasaulyje, tai žmogus. Vat man keista, ir man tai visada kabindavo mane. Man norėjusi, kaip tu teisingai irgi sakai, o sutinku, kad nu, žmogusgi, nu, iš tikrųjų, kai tai suves surinkiniai, kas tavo tikrai lengviau gyventi. Iš tikrųjų, mes tinginiai, tai okei, bet mes tinginiai norim būti efektyvus. Ne, tinginys, kuris, nežinau, skraido su lėktuvu ir važinėja su greitu automobiliu. Kodėl? Nes jis tinginys, bet jis greit pasiekia, efektyvus. O ne tinginys, bus didvyris, iš pešiom į Klaipėdą, iš Kauno. Ne, nu, sės nuvažiuok pasiekti tikslą, viskas, tu tinginys. Ir todėl iš tikrųjų ir palengvino gyvenimą, kai suprati kas, kad tai ne man, nesiūlykit man to, nes tai ne man, o man yra tai, duokit man šitą, jo, padaryti, realizuoti, padėti, ten aš galiu padėti, ten aš moku, ten man patinka, man ten yra energijos, o čia nėra. Kaip gyvena be žmonės? Ne taip. Ir todėl nelaimingi, todėl tiek depresijos, ligų ir taip toliau, nu, tiesiog psichiatrijos, nežinau, rinka tik didėja. Turkim, mes geriau gyvenam, jau užsimaivom ten, ne, madingi rūbai, nemadingi, maistas, ten dar visokių, ko tik neprigalvoja, ne. Mačiau, va dabar buvo parduotuvės, svirpliai su druska, svirpliai su pipirais kažką. Atvažiavom, ne, tiesiog ant kiek žmogus jau, nu, valgome turi minį, žmogui, ne žuvį gaudyti. Aiškiai, ant kiek mes, ne, nusivažiavom, nu, tiesiog, va tokius dalykus, o patys, ir žiūri, technologijų tubulėja, viskas, ne, skraidom, kosmosą, viskas, žmogus. Gerai tai sukuria, bet aš negu apie daugiską, nu, apie daugumą žmonių, apie visą žmoniją. Žudo, prievartauja, nežinau, depresuoja, nusižudo, prasigeria, narkotikai, kas vyksta su pasauliu. Tokia žmogus ne savęs nepažino. Ir jisai pradeda save, nu, vengti, nekesti už tai ir va tokiais būdais. Visi turi darbo, o aš norėčiau neturėti darbo. Aš norėčiau sukurti tokią sistemą, jo, kad žmogus save pažintų ir sakytų, super, man padėjo. Mes, aišku, tą darom ir man smagu apskambinti ir pačiam pabendrauti su, na, aišku, daugiau buvo su lyderiais, bet pabendrauti su mūsiškiais ir sako, kur žmonės, nu, tokių aš pavyzdžių turiu, jis neįsivaizduoja. Tiesiog man toks, žinot, girtis. Sako, reikia girtis, bet, nu, tokių pavyzdžių, kur žmonės tikrai, aš, net aš, netikėjau, kad žmogus gali va taip išaukti. Iš kažkokio mažo miestelio, kur, kad, nežinau, visi nežinau, prasigėrė, ne, ir taip toliau, gali pasiekti tokių aukštumų ten per 3, 4, 5 metus. Aukštumų, kur dirba nuostabius darbus, gyvena kitoje šalyje, galvoja apie šeimą, nekilnojamo turto, kur tiesiog, net aš norėčiau ten turėti, kur nors Skandinavijoje ar dar ką nors, ne, o tai kaip gali būti toks vat, rezultatas. Tai kodėl jo. Mes su savimi?
identifikavimas. Jo, šiandien iš tikrųjų. Jo, Evgenijau, iš tikrųjų šiandien atskambinausi su žmogum. Ir taip gavosi, kad jisai buvo praėjęs iš mokyklą. 6 metus atgal. Mhm. Bendravau iš tikrųjų ir taip labai keistai nustebau. Sako, kad, sakau, nu, papasako, kaip kas, man įdomu, nes nesu aš senas vilkas, kaip sakant, šitame, ne, esu, ta prasme, nulinukas, galima, pirmokėlis, ne, kuris pradėjo, aišku, prisimė visą kitą, bet ir jisai man pasako, sako, wow, kaip pas mane gyvenime viskas keitėsi ir kaip pozityviai ir pasikeitė į gerąją pusę viskas, pat savę pakeitė, mąstymą pakeitė ir vat pasikeitė ir finansiškai pagerėjo viskas, bet vat o dėl ko, vienas dalykas. Kokia esminė priežastis? Nu, tokia. Ir jisai pakybo, ne, nu matai, esminė, nu apskritai, jisai patenkintas viskuom, bet jisai jo, irgi bet pamatė, buvo, kad pradėjo dirbti su savimi, nu pradėjo taip. Taip, nu tai pavyzdžiui, atsisakė paprastų dalykų, pradėjo dirbti su savimi, atsisakė ten pradžioje ten alkoholio, pažiūrėjo, kad ten rūkimo, ne, pamatė, pradėjo sportuoti, tada pradėjo sąmoningai žiūrėti, pakeitė darbą. Tai jisai jau automatiškai viską, tada pamatė, kad jiem netinka ten pavyzdys antra pusė, bet vėlgi pasimėti, vat augo ir dabar santykių nėra. Ir nesuprato, kodėl. Ir žiūri, ieško toliau ir vėl grįžta čianai. Aš sakau, tai džiugu iš tikrųjų, kad taip yra, kad grįžta pas tą patį, nes dasiaiškinti, išsiaiškinti ir tas lubas, kaip sakant, pramušti, yra eiti toliau. Ir man tas buvo, wow, kad nu, žmogus tikrai ne, neina kažkur, jisai bandė, ieškojo ten ir jam vis tiek nerado. Ir vis tiek grįžo čia, o Evgenijus automatiškai patobulėjo per tą laiką, nes jisai nesėdėjo, jisai ieško žinių, jisai visada masto, viską apmasto, apgalvoja strategiškai. Nu, ta prasme, nu, žmogus, kuris nori visada eiti į priekį ir vesti visus į priekį. Tai taip, vat, man taip įdomu gyventi. Tu kaip ir sakėjai, man taip įdomu, nes realiai, jeigu netobulėja sistema, tai kam tada išis ją užsiimti? Nu, koks tikslas dabar? Jo, ir taip, ir aišku, aš suprantu, kad žmonės ne visada supranta, kad nu, kam mums būti čia kartu, nes dažniausiai visur atėjai, kažką gavai ir išėjai. Nu, sakykime, ar yra universitetas pas mus, nu, nežinau, kažkoks, kuriame tu gali mokintis visą gyvenimą? Nėra. Tu gavai žinių ir viskas. O įdomu va tokį sukurti, kad čia būtų kartu, kad čia galima užsidaryti pinigų ir išmokyti tobulėti ir surasti santykių ten ir keliauti, nu tiesiog va, va tai yra. Aišku, užtrunka, aišku, yra ką veikti kur. Bet taip, taip, Viktorai, jo, ačiū. Nu, fainai, taip, fainai, smagu. Man visą domina, žinai, visgi, kokią priežastys tų pokyčių. Nu, tai teisingai būna, kad nesustokia draugai niekada. Niekas nėra pasiekęs jokių savo lubų. Tai yra tik... Yra kažkur tai problema, kažkur tai yra, ką negalit pramušti. Nu, gerai prasme pramušti, nereikia nieko mušti ir niekur laužyti, bet turime, kad yra tikrai sprendimai, 100%. Surandat, kas yra aukščiau, kas buvo ten, kur jūs esate, jums parodys durys. Viskas. Nėra ribų. Ir jūs suprasite per tai, ką mes rodysim jūs, per jūsų ir astrologiją, ir per veidoskaitą, ir chiromantiją, ir numerologiją, jūs pamatysite, kad nėra ribų, bet yra taškai sudėtingi, lengvi. Jo, ir yra tai, tai yra realybė, yra žema jūsų gyvenime, yra vasara, bet tiesiog jūs tą pamatysite, kokie yra. Yra jūsų geros savybės, yra blogos savybės, su gerom jūs prisižiūrite, nepriminėjai sprendimų taip ir taip. Aiškiai kaip gyventi, taip reikės daryti, reikės elgtis. Negali būti, kad jūs sužinos ir ką. Taigi ne loterijos skaičiai, nu ir ta loterija nieko neįspręs gyvenime. Kaip ir žmogus, ten suras savo žmogų, nu tai tas vaizdas, kad tu surasi ir ką. Taigi reikės kažką iškart pradėti daryti. Dėl to žmogaus, su to žmogum, ne, su savimi, dėka to žmogaus. Taigi čia kaip reikalu. Čia kaip ir darbas yra. Tai ką, darbas yra dar ką? Kas nors ką? Ne, tai tik prasidėjo, reikės vaikščiai, reikės dirbti. Nu, taigi tas pats su žmogumi, su žiniomis. Radai žinių, vat atėjot, kažkas žinojot, o, reikia kažkas su to daryti. Tai va, nu, taip, smagu. Gerai, Astijom, jeigu yra klausimų, kokių galiu atsakyti. Taip, tai pasižvalgykime po komentarus. Viktoras parašė ten didelį tokį, gal paskui pažiūrėsim, tiesiog dabar noriu uždėti kitą jo komentarą, jis klausia, gal galima plačiau, kas yra Human Design, kas į tai eis, tai labai daug informacijos yra internete, kas tai yra. Tai yra visas mokslas padarytas, bet aš norėčiau, kad jau Viktoras paklausė, gal norėčiau Jevgenijaus paklausti, ką jisai... Ta tema papasakos mentorius dienoje mūsų renginyje. Ką vat žmogus išgirs iš tavęs, Evgenijau, ką jis sužinos apie renginį, kokią naudą jis gaus?
Nu, žiūrėkite, mentorius diena, tai vat, bus trečią dieną, geras pusdienis, plus žinau, kad galit laimėti būtent jūsų ten gimimo datos ir, ir gyvenimo visų tų linijų kreivų ir taip toliau analizę, tai, tai smagu, tai tu pirkit biletą, bus gera loterija, nes galėsit laimėti. Tai aš pasakiuosiu apie tai, ko reikia žmogui, jo, naujam kontekste, o šitam kontekste naujam, o išsakykime to human design, sakykime žmogus, ko reikia, nes aš pračekinu viską, nes yra daug ko nereikia, burtų kortom nereikia. Juodos magijos, baltos magijos nereikia. Aš konkrečiai pasakysiu, ką ar kaip ir ką su to. Ne, aš nesakysiu, tik, aš matau, sąžininkai žmogus, aš netraukiu tik pas savę, kad tik pas mus jūs gausite tai. Galit gauti kur nori. Man užduotis padėti jums jo, greičiau pasiekti savęs suvokimą, sakykime, supratimą. Aišku, aš pasakysiu, ko reikia dar papildomai, įskyrus tam sąmoningumą, emocijų intelektų, ne, ko dar reikia papildomai, kad greičiau savęs suprasti. Viskas. Tiesiog toks paprastas dalykas. Nu, svarbus labai. Ačiū, Evgenijau. Draugai, gal turite kažkokių konkrečių klausimų? Šiandien live nebus begalinis, dar kokias geros 5-7 minutės ir atsijungsime, nes... Turime... Žodom klausimą, draugai. Ar jūs norėtumėt save pažinti dėkavo tokių specialistų? Parašykite taip, kas norėtų. Parašykit, tokį man įdomu, o kažkas ne, nes bijau, nenoriu, avdru, ką nors sužinosiu apie save tokio, nedaug dieve. Gal ir tai būti. Jo, gali būti. Šiaip labai rekomenduoju sužinoti, bet labas, Mario, smagu, kad grįžai. Taip, Mario, džiaugiamės, kad grįžai. Dalia dalinasi, būtinai dalyvausime ir pasidalinsime su draugais. Tai taip ir padarykite. Dalia, nematau, jog dar įsigijote biletą. Tai... Taip, pirmin, nuorodą, įdėk nuorodą, pasimatysim, bus smagu. Jo, pasinaudokite, pasinaudokite, todėl kad nario už nario kaina, tik dabar iki vidurnakčio, po to taip. Bus kiti reikalai. Bus, kaip visada, daug naudos, bus dovanų, Evgenijus jau prasitarė, žodžiu, bus loterija, galėsit gauti, laimėti. Nei vienas neliko nelaimingas po mūsų renginių. Taip, taip, taip. Kviečiam. Dar kartą pasidalinu nuorodą. Laukiam klausimų iš jūsų. Galim pažiūrėti tą pamąstymą Viktoro. Gerai. Taip, uždedam ekraną, daug čia prirašė Viktoras. Kad Evgenijus maždaug prieš metus minėjo, kad nori transformuoti Alliance į tokią sistemą, kad nariai galėtų gauti žinias pagal savo lygį. Ir dalyvavau paskutiniuose mokymuose pagal knygą žmonių ir pasaulio valdymo schemos, buvo vieto, kad Evgenijus palengvino mokymus labiau teikia plačiai visuomeniai, o čia ir norėjusio ilgesnių mokymų pažengusiems. Mano supratimu, čia ir galėjo būti filtras, kad tik išmokyviečiai galėtų dalyvauti tuose mokymuose ir galėjo būti pažangesnė tikriausiai. Viktorai, viskas teisingai supranti, taip mes ir darom, bet žinai, net nelengvai pasidaro. Nu, nelengvai pasidaro, nes mesgi, nu, mes žmonės reaguojam, ne, jų poreikiuose kaip plačiai visuomenė, mes norim padėti ne tik 100 ypatingų, norime nu, padėti dešimtimis arba milijonui, kodėl ne. Todėl, aišku, balansuojam, todėl, aišku, yra tos mokymus, kurie gali įsigyti visi, praeiti visi, yra aliansininkų sistema, kur jau vis tiek reikia padaryti kažkokį žingsnį, nupirkti narystę, įsigyti, ne, būti drąsių. Jo, toliau viduje yra parmedininiai mokymai, yra žmonės, su kuriais gali kreiptis, gali prašyti klausimą, tai yra irgi tas pats individualus ne, dalykas. Nu ir taip, dabar ugdysime vidinius specialistus vis daugiau, bet tiesiog, Viktorė, mes kuriam, sakykime, ne vieno guru ar kažko, ne, sėktą, o kuriam sistemą. Sistema gali padėti daugiau, o žmogus, jeigu nori, jis gali eiti toliau, nes, nu, toliau pats spręsti, jo, ateiti į eterį, ten, įsigyti, jūs nežinau, visus mokymus, ne, būti aktyviu, pasireikšti, gal pačiam Viktorui gali tapti tokiu, kuris, jeigu taip gerai galusi, gali padėti kitiem. Pirmin, junkis, rašyk, aš noriu, prisijungsim, pašnekėsim, pabendrausim. Viskas dėl jūsų. Tai kiekvienas žmogus, kuris parodė iniciatyvą, anksčiau ir vėliau atsidūrė kažkur pas mus mokymuose, eterį, susitikimuose, laive,
arčiau savo mokytojo. Tai kažkada žiūrėjau per akto skilutę, galbūt ir jūs taip pat žiūrite šiandien, tai išreiškite norą ir galbūt labai greitai atsidursite čia šalia. Taip, žiūrėt, taip sakyčiau, pabaiga. Aš suprantu, kad galbūt nu, ir kažkada buvo pradėti dirbti su savimi jums sudėtinga, prisiminkit, kas tai reiškia. Ne, nu, ir man taip pat. Nu, mesgi visi žmonės iš ten pat, iš to pačio molio, ne? Nėra niekas čia nukritęs iš dangaus. Ne, tai irgi sunku buvo. Dažniausiai tai priversdavo kažkokias nu, negeri dalykai. Dabar lauksit negerų dalykų? Nu, kiek galima kartuos pačias klaidas? Kiek galima laukti kažko, kada kažkas atsitiks, nepavyks? Ir tada, aš jau tada, va tada. Ok, jeigu norit, bet aš siūlau užbėgti žokių. Tokios gyvenimas ir taip įskupinas visokių situacijų, iššūkių, visokių, wow, wow, kiek visko gyvenime vyksta, kur čia nesugebė kontroliuoti. Tai dar savo sunkit gyvenimą, nežinau, aš tai nenoriu, aš noriu viską žinoti, maksimaliai ką galiu ir taigi nebus viskas idealiai. Todėl. Taip, aš noriu pasveikinti Marių Zinkevičių. Mariu, sveikinam, tu pirmasis, kuris įsigijai biletą į mentorius dieną. Super, Mariu, smagu, šaunolis. Gerai, liuks. Taip. Taip, tiek nuomonės. Aš norėjau užduoti tau klausimą, Jevgenijau, ir kaip tik ir Viktoras parašė, tai aš paskaitysiu jo ir paskui suformuluosiu iki galo. Tai Viktoras rašo, principė nelabai noriu gilintis į numerologijas ir kitus dalykus, šiuo metu tinka, kad galiu naudotis iš mokyklos įrankiais, gal neturiu poveikio, kad reikėtų astrologų numerologų, gal kada atsiremsiu tokį uždavinį, kas žino. Ir aš turėjau tokį klausimą, kaip, jeigu aš esu skeptiškai žiūriu tos dalykus, gal man čia yra kažkokie burtai, kaip padėti žmogui suprasti, kad tai gali būti jam naudinga. O kaip įkalbėti jį, ar kaip padėti suprasti? Galbūt parodyti kažkokį pavyzdį, arba duoti paralelę. Galbūt jis netikėjo anksčiau, kaip pavyzdys, kad... Vat, žiūrėk, aš tai duodu paprastai. Būtent, aš tik laukiu, tu pasakai, ką aš norėjau, bet tai buvo paklausti. Visiškai teisingai, aš visada klausiu žmogaus, buvo to, ko tu netikėjai, bet paskui buvo. Buvo, kur tu manėjai, kad tu žinai, bet ten suklydai buvo problema, buvo. Buvo taip, kad tu, jeigu tu kažką žinotum, nebūtų to, buvo. Norėtum, kad taip daugiau nebūtų, norėčiau. Nu. Ne, lauksiu, kada bus bedu. Tada. Kaip nori. Bet čia iš tikrųjų yra vidinė programa, kuria kaip tas užsuktas, jo, sprendy, viskas. Ir dar paskui didvirsgi laikaisini, kad oho, kai buvo sunku, koks aš kietas įsprendžiau. Ne, nes lengvai gyventi. Būna kartai žmonėm gėda. Tam sako, o tam tai visada sekasi, ne? Ir žmogus jaučiasi nepatogiai. Buvogi, nu, jaučiat, ne, ta, kaip būna taip. Tam tai vis, o tai jam tai gerai, ir žmogus toks, ne, nu, irgi, jis, o, tu kaip kažkoks skiriesi nuo kitų, nu, tu, ne, kažkas, o kitas, tam sunkiai, jam nesis, visi gaili, ir atsargiai su savimi žaiskit, atsargiai. Esmė tokia, aš visada budrus, daug budresnis, kada viskas gerai. Kai blogai, tai ir taip budrus. Bet daug. Ir todėl, jeigu viskas gerai sekasi, nu, čia suprantat, gyvenimas. Jo, ir tu sakai, okei, jo, kažką, aš tada daug budresnis, aš tada ieškau, sakykime, jeigu viskas gerai, o tai, nežinau, klyjojasi, ne, tai aš labai, žinokit, aš labai budrus, aš žiūriu, nes nėra tokio dalyko, kad tu viską matai, kad tu viską supranti. Nėra. Ir iškart pavojus yra, kad galonu viskas, žinau, šventą tiesą. Bet mes ginu, ne vaikai. Vaikui, vat, reikėtų sakyti, vat, aš tu sakytų, kažkos 18 metės ar 16 metės, ne, sakytų, vat, man ar to reikia. Aišku, sakyčiau, kad labai reikia, bet ką aš jam pasakysiu, kad pas tave buvo kažkada sunku. Čia tektų man įkalbinėti, ko aš niekada nedarau. Nu, nes žmogus turi pats pasirinkti, jis turi sprendimą pasirinkti. Bet suaugusio žmogu, kuris turėjo... Jo, patirties gyvenime ir jam nedaryti išvadų teisingų, nu, keista. Todėl manau, kad nereikia nieko kalbinėti, reikia daryti nuostabų produktą, kur puikia sistema ir tai viskas padarys už mus. Tiesiog, kad žmonės praeitų, ateitų, sakytų, kosmosas, man patinka, tai veikia, viskas. Tokia mūsų užduotis. Ir sakau, mesgi kūrėm naują.
Jo, mes nešalinėjom dviračio, bet mes kūrėm naują, ko nėra. Tai yra, aišku, neįprasta žmogui. Bet pamatysim, kas bus po 5 metų. Taip, tai ačiū Evgenijau, viskas, mes jau visai pabaigą turim lėkti į kitus kanalus, bendrauti toliau su žmonėm, kurie nori daugiau, turim dovanų atiduoti šiandien, dar daug liko darbų, tai visiems labai ačiū, kurie buvo. Taip, ačiū draugai, pasimatysime metros dienoj. Taip, čiupkite vietą, po laiko, iki vidurnakčio turit laiko, ačiū Evgenijau, iki. Viskas, mes baigiam, turit laiko iki vidurnakčio už beveik 2x mažesnę kainą įsigyti mentorius dienos biletą, renginys bus online, niekur nereiks eiti, važiuoti, galėsite prisijungti ir išsimiegoti net galėsite, 13 valandą Lietuvos laiku tik pradėsime, tai žodžiu, viskas darom dėl to, kad būtų jums gerai, smagu ir patogu. Pralošime konsultaciją, pralošime dar visokių įdurių dalykų, tai dalyvaukit, būkit šalia ir aukim tobulėkim kartu. Tai ačiū visiems už vakarą ir iki pasimatymo kitose susitikimuose. Ačiū Viktorai. Ačiū visiems, ačiū. Iki. Viso visiems.